Pasimokykite sujungti jau žinomus akordus. Akordą E ir akordą AM. Kaip matote, šitų dviejų akordų figūra yra labai panaši. Pirmam skirsnį vienas pirštas ir antram du. Taigi mums reikės tik tai vieną stygą žemyn perkelti pirštus ir aukštyn jungiant šiuos akordus. Pradžioje dažniausiai būna taip, kad perkeliam po vieną pirštą. Su laiku dažniau jungdami akordus jau du pirštus sinchroniškai, paskui vieną pridedam, o dar ilgiau grojant jau visus tris pirštus sinchroniškai perkeliam. Tai ir pasimokinkite pirmin, atgal, aukštyn, žemyn. E, A, M. E, A, M. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.